Tai šiuo metu projekto erdvėje Swallow yra rengiama atidaryti dviejų menininkų dueto paroda, tai yra Gintauto Trimako ir Beatričės Mackevičiūtės, kuri vadinasi Melsva. Tai parodos pavadinimas Melsva nurodo į du motyvus, kurie kartojasi parodoje tiek vieno, tiek kito darbuose. Tai viena vertus tai yra dangaus skliautas, o kita vertus tai yra negatyvas. Ar mes kalbėtume apie juostelės negatyvą, ar kalbėtume, tiesą sakant, šitoje parodoje ir apie loginį neigimą, tam tikrą galimybės atvėrimą. Ir vienas ir kitas dalykas nurodo į tokias galbūt ribinės patirtis, tiesiog kokios gali būti to estetinio patyrimo ribos kaip po tokio. Bet tuo pačiu metu tiek dangaus skliautas, tiek negatyvas, jisai atsiskleidžia tiesiog ir labai natūraliai kūriniuose. Pavyzdžiui, ant vakarinės sienos eksponuojamos Trimako fotografijos, jos lydi vakarinę saulės kelionę. Ir didžioji dalis arba pagrindas galbūt ekspozicijos, iš ko jinai yra sudaryta, yra būtent šita saulės kelionė. Tuo tarpu Beatričės instaliacija, kuri dengia langus, jinai taip pat lydi ir sklaido saulės šviesą, kuri sklinda į galerijos erdvę per langus. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, stiklo kūriniai, jos būtų galima daugiau jau matyti kaip būtent tą negatyvų elementą, tam tikrą perregimumo, efemeriškumo motyvą ir taip toliau. Tai mūsų su Gintautu Trimaku iš tikrųjų tarsi nesitarę, dažnai fiksuojame saulę, bet tai dažnai tampa kažkokiu kasdienybės žymėjimu, jeigu galiu pasakyti ir naudoti žodį rutina, nes iš tikrųjų tarsi tai nuolat sąžiningai pasikartoja kasdienybėje, ar ne, ir tampa neišvengiama kiekvieno iš mūsų dalimi. Mano kūryboje stebėjimas kaip toks yra labai svarbus. Ir turbūt, kadangi čia atsidurėme kartu su Gintautu Trimaku, manau, visai yra svarbus tam tikras kontrastas, kaip mes išnaudojame savo stebėjimą. Būtent Gintautas savo stebėjimą tarsi fiksuoja visą tą stebėjimo laiką savo fotografijose, kurių išlaikymas yra labai ilgas. Tuo tarpu mano darbuose laikas tampa labai momentiškas ir iš tikrųjų, tai, ką aš nusprendžiu atnešti čia į galerijos erdvę, dažniausiai būna nulemta akimirkos ir kažkokio labai trumpo pastebėjimo, kuris išlieka mano atmintyje ir vėliau tarsi tampa tam tikrų šablonų mąstyti apie vieną ar kitą sprendimą architektūroje, apskritai erdvėje. Kūrinys, kurį aš pristatau šioje parodoje, tai kalba ne tik apie šviesą, bet ir apie spalvą, kuri tarsi tampa neatsiejama, kaip ir kasdienybėje, tikrovėje, ar ne. Tačiau kūrinyje ši šviesa būtent ženklina tik šios erdvės tam tikrą spalvų spektrą. Ir taip tampa labai svarbi uždara erdvė kaip tokia. Ir turbūt, nenoriu nuskambėti labai tarsi banaliai, ar ne, kad dabar visi tampame po truputėlį uždaryti, vis dažniau ir intensyviau. Tačiau išties, kalbant apie šitą parodą, tai čia aš pristatau kūrinius, kurie būtent ir, galima sakyti, išsigrynino, atsirado būtent tuo uždaruoju laikotarpiu. Ir tas žvilgsnis iš vidaus į išorę tampa būtent šviesos tam tikrų sekimu. Sutinku visą laiką bežiūrinčius į tą pačią pusę, tai ir su Beatriče taip pat, ir atsinešam savo, tuos jau atliktus darbus ir mėginam susišnekėti.
čia bus koks nors darbas, kuris bus lauks, reiškia, tos savo šviesos ir kaip dokumentacija laikė šviesos kaupimo, reiškia, mėnesį, jeigu jisai yra laikosi, tai jis vienetinis bus ir bus tik tai ženklinantis tą anoniminį vizualą, nes jis tiesiog pamėlynos arba paraudonos, arba ten ir liks tik tas ženklas, kuris abstraktusis ženklas. Ir Beatričės tas šviesos kažkokie pastebėjimai, kaip jie slenka, kaip sustoja, ką jinai paskui transformuoja, ar jinai palieka tik tai ženklą, ar palieka ten tą piešinį. Tas akimirksninis, tas momentinis pastebėjimas, jis apsigyvena ir patampa kaip ir toks dienos įvykis ir pastebėjimais. Tai tada susiplisuoja viskas ir pasidaro išvados ir kūrinys, reflektuojant, reiškia, tą judėjimą šviesos ir ne tik. Ir visą laiką galvoju, kad du žmonės, kurie susieina į parodinę erdvę, yra kaip dvi personalinės, nes kaip dvigubas portretas, reiškia, tai yra kiekvienas iš jų atsineša savo, bet jie lieka savimi, bet būna kartu.